pliusiukas laukia. Nieko, tuoj čia paduos minuso. Išvažiavo šiandien mėlynoji džeta, ilgą laikę nuoma, tai su Booking karu apsikeitėm džetom. Dabar su balta būsiu. Ir suderinom. Ir sako, gal reikėtų kokį reklaminį lipduką ant šono automobilio. Sakau, gerai, galiu pasieškot, kas čia gali padaryti. Ir tada parašiau Arūnui, kuris man klijavo baidarę prieš Dunojų. Sakau, išeitų čia tau po naujų padaryti. Jo, sako, tai va, varau Arūną pasimsiu. Ir tada važiuojam pas mano senelį, nes senelis turi garažą, o lipdukas klijuojasi tik tais prie plius bent jau 2-3 laipsnių, nes kito atveju lipdukas nelimpa. O dabar plius minus yra 0, tai lauko sąlygomis lipduką ant automobilių užklijuoti būtų realiai neįmanoma. Tai mašiną įstumsim į garažiuką. Ten yra plius keli laipsniai ir manau pavyks užklijuoti. O, Rūnėlis. Kur kaukė? Kur kaukė, senė? Sveikas gyvas. Jo, tai ką aš nors galvoju, gal nuo durelių iki kitų durelių galo. Čia biški paprasčiau nei baidarė, ne turbūt? Jo. Reikia eit pasižiūrėt, kaip Dunojaus baidarė gyvena. Ouuu. Prisiminimai. Bet taip dėdulė man ir netrašė. Dėl rekordo. Gal užsiėmė žmogus, gal reikia paskambinti, nerašyti. Dieve mocos. 6 PM. Nu, žiūriu. Tai aš nemačiau, arba didinam tarpą tarp karo, arba pjaunam per geraidę, arba pjaunam per karo. Tai man atrodo, jo, aš suprantu, ką tu nori. Nes turėtų būti šį čia. Čia tu žiūri, kad per vidurį mašinos, ne? Ne, aš tiesiog norėjau, kad nebūtų pjūvio per raidę, ne? Jo. O jeigu tą visą pastumėm, kad šitas gautųsi... Šito juodo nebus. Juodo nebus. Tai va, šitas yra ties grinai, va, durų... Briauna, ne? Briauna, o gerai dė pjaunas. Aš galiu pjaunat, nu tiesiog bus durimas. Bet išlaikys atstumą, užrašas. Gerai, tada darom kaip reikia, įpjausiu raidę ir viskas. Tvarkoj. Na, čia senelis sumastis buržuiką. Rūksta. Žuvis gal. Atrodo. Atrodo, kad žuvi. Viskas.
logo dan. Dabar dar pafilmuosim trumpą reklaminį video, kad Booking.com galėtų įsimesti į savo webą. Ir toliau grįšiu prie kompo, prie darbų. Nu va, sakau, nupurkš, pafilmuosiu. Prieš filmavimą lengvai nuplausim. Bus ok. Šį kartą deputų. Šiaip jau žetonai baiginėjasi. Bet pavyzdžiui, va šitos plovyklos, tas laikas plovimo, tai visai adekvatus tiek, kiek įmeti, ta prasme, už tą vieną žetoną. Nes čia yra keletą kaimyninių plovyklų. Aš asmeniškai neploviu, bet brolis plovė. Tai sako, tik įmeti, ten vos ne dvigubai trumpesnis laikas, tai tie žetonai ten kapsi labai greitai. Nu va, beveik kaip fake taksi. O toj kelionėj kokio dydžio planu, aišku, suprantu remėjai, tai tokį ir bus gal, nu ten pasidarysiu didesnis. Nu žiūrėsiu, dar reikia susižiūrėti tas bendrovės įmonės, kokios tenais Čilė yra, ką jie siūlo, kokią pasiūlą. Aš vis tiek galvoju džipuką kokį 4x4, nes ten kitaip, kai įstriksi, tai būsi pamirštas. Tai žinai, reikia... Tai kiek tau nuoma ten kainuos? Aš manau dieną kokią 30-35. Pinigas. Jo. Tavo duona čia, žinai, sakyti. Mano duona. Nes nu kitų šansų nėra, žinai. Plius automobilis tai bus ir turėsi kur bagažą laikyti. Galės net permiegot. Nu jau, čia ekstra, žinai, jau ekstra. Ekstra, jo. Jo, ir žinai, saugumas. Aš varau į kalnus, mašinui lieka brangiausi daiktai, tai vėl jo, irgi. Net tą patį vandenį, nu, žinai, su savim visą laiką nesitarsysi ten 10 litrų, o mašinui įsimėti 100 metų. Jo, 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 tai žinai, tas vienas saugumas, saugumas. Jo, ir saugumas. Nu, davai, bandau. Gerai. Nu ką, grįžtam back on the road. Tai pasiėmiau Dunojaus savo daiktų sąrašą. Įrangą, turistinę įrangą, elektroniką, baidarės įrangą ir kitą. Čia buvo beveik, ne beveik, o visi daiktai, kuriuos ėmiau į Dunojų. Panašus daiktai buvo, kuriuos ėmiau ir Skandinaviją. Nu, truputį tik skiriasi specifika. Dabar užsimečiau. Turbūt klausėt, kodėl aš durnius viso sąrašo nesidarau kaip žmogus su Word'e ar kokiam Excel'e. Tiesiog mėgstu užrašyti ranką, kai užrašau ranką, geriau įsimena. Ir ką aš turiu, kaip aš mėgstu padaryti. Tai šitą sąrašą paprastai nusifotkinu, tada jį įsikeliu į Photoshop'ą. Ir Photoshop'e prieinu daiktą kažkokį, tarkim, skarelę. Turiu skarelę. Užsibraukiu su Photoshop'u kokiu markeriu ar pieštuku žaliu su lengvu skaidrumu nustatęs, kad žalia turiu, ko neturiu, raudona, ką užsisakiau ir laukiu pristatymo, geltona, žodžiu, ir taip po truputį pildau tą savo sąrašą, tušuoju Photoshop'e. Tai dabar naujai susirašiau Ugnikalnio Čilės žodžiu sąrašiuką, truputį žinoma, kita specifika, bet labai labai panaši įranga išlieka kaip ir Dunojuje. Aišku, baidarės nereikia, kirvuko nereikia ir kitų dalykų. Ilgiausias sąrašas elektronikos, nes jisai smulkiausias. Paskaitysiu elektronikos sąrašą. Kompiuterio powerbankas 1x. 12220 voltų inverteris 1x. Powerbankai 2x, kompiuteris, taip, pelytė, kompiuterio pakrovėjas, ausinės, AA baterijos, GoPro 2x, objektyvai 2x, baterijos, fotoaparato 4x, USB baterijų pakrovėjas 2x, iPhone laidas 2x, Type-C laidas 3x, micro USB laidas 3x, dronas, drono baterijos 3x, drono filtrai 1x, drono pakrovėjo dėžutė, drono powerbankas, drono filtrai, drono pakrovėjo
telefonas, saulės panelė, Joby Gorilla, trikojus, selfie stick, mikrofonas 2x, ND filtras, GoPro ant galvos, GoPro lipdukai, GoPro laikiklis ant automobilio, GoPro baterijos 4x, jungikliai 220 2x, drono propeleriai 2x, Garmin GPS 1, microSD kortelė 2x, Mac adapteris, Mac kompiuterio. Tai va, tiek elektronikos. Nei daug, nei mažai. Čia aišku, čia gal skamba labai daug, bet iš dalies čia labai viskas smulku yra. Ir išskaidau labai smulkiai, kad tiesiog nieko nepamiršti. Nemėgstu rašyti bendrai dalykus, tarkim, laidai. Tada galvoju, kokie laidai, kiek jų pasiėmė. Tai aš mėgstu smulkiai įsirašyti, kiek kokių tipų laidų, kiek reikia, šiaip dar čia reikia rašyti. Garmin laikrodžio. Beje, čia mes klausė, koks tai laikrodis, tai čia Garmin Solar Instinct, atrodo tai vadinasi? Jo. Instinct Solar laikrodis, jau vis dažniau gaunu klausimų, kokį čia laikrodį nešioju, tai Garmin Instinct Solar. Nes laikrodžio laidas visiškai kitoks. Tai čia elektronika, turistinė įranga taip, apranga taip, kita taip. Džiugu yra tai, kad iš dalies šitą sąrašą aš beveik visą turiu. Nu, vieną kitą tik tais dalyką reikės nusipirkti, atsinaujinti, pasikeisti, bet pagrindė viską turiu iš praeitų metų kelionių, iš užpraeitų metų kelionių, taip kad nebus čia kažkas tokio kosminio. Tai kai šitą nusifotkinsiu, įsikelsiu Photoshop'o, bus labai jau daug žalių vietų. A, taip pat prie elektronikos nepridėjau išorinio draivo, išorinės atminties, tai gabensiuosi Maxtoną. Nežinau, man jie gerai laiko, tik tiesiog šitas yra 2 terabaitų, bet aš imsiu 4 terabaitų. Ir turėtų man užtekti kelionėje, kad ir filmuočiau 4K, manau 4 terabaitų turėtų užtekti, nes grubiai vienas terabaitas yra mano kamerai 22 filmavimo valandos, tai jeigu dauginam iš 4, tada yra 4 kart 22, yra 88 valandos, sakykime, čia tos žalios medžiagos pusę medžiagos aš dažniausiai apkarpau iš filmuotos, tai iš 88 valandų dalinam pusiau 44 valandos gatavos medžiagos. Mano vlogas dažniausiai būna apie 20 minučių kelionėje, tai 3 vlogai 1 valandą, tai 3 kart 44, tai žodžiu gaunasi apie virš 130 vlogų grubiai, o aš keliausiu ne 120, ne 130, bet 90 dienų maksimaliai. Taip kad turėtų užtekti 4 terabaitų. Jau nekalbu tai, kad kompiuteriui bus terabaitas atminties. Na, iš šito sąrašo, ką galima būtų sutrumpinti, normaliam žmogui, tai būtų būtent elektronika ir galima sutrumpinti, nes kitas turbūt pasimtų iš viso šito sąrašo tik tais telefoną, du laidus ir powerbanką. Ir jisai būtų all happy. Nes kas liečia turistinį įrangą, kas liečia aprangą, nu, tu žmogus nelabai jau čia kažką sumažinsi, nes tu būsi ir šaltyje, ir karštyje, ir aukštai, ir žemai, ir tau, nu, vis tiek daugiau mažiau kiekvienam žmogui reikia tų pačių dalykų. Bet kas liečia elektroniką, čia jau mano prasideda vloginimo dalykai ir šitas sąrašas kažkaip retai kada mažėja, dažniausiai prasiplečia. Taip pat užsiregistravau konsultacijai. 16 valandai nueiti į banką. 13 dieną. Tai išsiaiškinsiu. Ar Svedbankas dengia COVID-ą užsienyje? Ir jeigu ne, aš šiaip kiek domėjausi COVID-o draudimas, užsienyje nėra tenais brangus, tikrai, ten mėnesinis, iki 20 eurų. Tai gal tiesiog tada imti normalų rimtą draudimą.
Šiaip, va, dėl Renaldos pagelbėjo, tai yra Anglijos draudimas, irgi su tomis rizikos grupėms, su tai skrydžio atšaukimais ir panašiai, tai 100 eurų pigiau kainuoja, 380. Svetbanko kainuoja, jei neklystų, 480. Tai imti tą vieną rimtą draudimą, o kitą tą paprastą covidinį užsienio draudimą, nes jeigu Lietuvoje čia tikrai niekas taip nedraudžia, niekas nenori drausti užsienyje, tai tada jums tą reikės ir kokį international imti. Tai šitas dalykas ir rytoj dar reikės pasiskambinti dėl laptopo, nes kiek po paralys galima gauti, laukti man to mako, nes nu vis tiek gausiu naują kompą, o bulys, reikia mokytis naują montavimo programą Final Cut Pro. Irgi užtruksiu laiko, negaliu pasilikti paskutinę minutę. Taip, dar intensyvus laikotarpis, bet jau kai sąrašas po ranka iš karto ramiau dušiai, kad jau gali susižymėti, ko reikia, ko nereikia, ką turi, ko neturi. Taip pat išbandžiau savo į tą sandiską 1 TB, kuris oficialiai rašo, kad jo greitis yra 550 MB įkėlimas iškėlimas. Bet realybėje jo greitis buvo 340 MB, kas standartiškai, tarkim, mano tas pats Maxtonas, kuris, nu čia 2 TB, jo greitis iškėlimo įkėlimo yra grubiai apie įvairiai, bet apie 35 MB greitį. Būna ir šokteli, nu įvairiai. Bet šitas mažylis 345 MB, tai ten kelti filmą man užtruko 10 ar 20 sekundžių. Filmą 2 gigų. Tai ten tai. Ir įkėlė. Rytoj sausio 13, tai visus sveikinu su sausio 13. Tiksliau, jūs jau kai žiūri, dabar yra sausio 13, tai su stipria švente. Už visus lietuviai ir nelietuviai. Ir sumatysime rytoj. Ačiū, bičiuliai.